Kas nutinka tavo automobilyje, lieka tavo automobilyje. Mėgaukite savo automobiliu su Balcija kasko draudimu. Balcija – draudimas tavo gyvenimo būdui. Dabar papasakok, kaip vyko varžybos jūsų komandai. Mūsų komandai šitos varžybos nebuvo pačios geriausios. Gal nebuvom susikoncentravę į tą patį žaidimą, bet manau, iš šitų varžybų pasimokinsim ir kitą kartą ateisim į aikštelę stipresnės ir labiau ryštingesnės. Namuose įveikėt 4-1. Taip. Kas pasikeitė šiandien? Gal tikėjomės lengvesnių varžybų. Nežinau, gal tikėjomės, kad varžovai netaip stengsis, bet matom, kad suklydom. Antrą kėlinį kaip ir stengiate, bet vis nepavyko pralaužti gynybą. Taip. Žinokit, net nežinau. Po pirmo kėlinio labai sunku visom buvo atsigauti ir eiti į aikštelę, nes taip greitai du įvarčiai įkrito į vartus, tai manau, ne visom patinka tai. Sunku buvo. Kas laukia sekančią varžybą? Laukia ryštingumas, užsispyrimas ir ateisim kaip kokie velniai į aikštelę.